Finalo ketverto gražiausių epizodų penketuko startą šokis, kuris varžovų galvas apsuko. Tik jam vienam visi šitie viražai žinomi. Karolis Babkauskas Demiano Lillardo stiliumi. Lokas, po kurio varžovo ego sumenko, maksimali energija Dovydas Romančenko. Jei lysi po krepšių, toks planas baigsis blogai, kai greta tavęs jaunieji Gargždų stogai. Atakoje neatidumo buvo tik truputis, bet jos sėkmingai patikojo Ignas Labutis. Autorius dar vieno epizodo gražaus prisistatė galingų dėjimų iš viršaus. Didžiausios įtampos akimirka jis nusprendė, kad likimą klubo jis jau geriau pats rašys. Drasi kūryba ir bilietas į aukščiausią lygą Gargždų klubo didvyris Mindaugas Stašys. Ir dovana visiems, kam patinka šis žaidimas. Pirma vieta ir įspūdingiausias dėjimas. Dovydas Romančenko užsimojo iš peties, o jums visiems kuo didžiausios laimės ir sėkmės.